Vakar girdėjome apie sukūrimą. Now we're going to hear about the incarnations. Ir dabar kalbėsime apie inkarnacijas. So verse 37, my Lord, you appeared as Hayagriva with the head of a horse and killed two demons, Madhu and Kaitav. 37 posmas. Should it be here, Mataji? No, it's not there. Oh, sorry. You appeared as Hayagriva? Yeah, you appeared as Hayagriva and killed two demons. Apsireiškei kaip Hayagriva ir nužudei du demonus. And you gave the Vedic knowledge to Brahma. Ir suteikei Brahmai vedinės žinias. So, Srila Prabhupada said in the purport about this verse, Prabhupada šio posmo komentare pasakė, if we read Bhagavatam and Gita, we will get all Vedic knowledge. jeigu skaitysime Šrimad-Bhagavatam ir Gitą, mes gausime visas vedinės žinias. And Krishna will give you all protection. Ir Krišna suteiks jums visą apsaugą. So now your verses, we're going to sing on verse 7, 9, 38. It's on your paper. Dabar giedosime posmą 7, 9, 38, jis yra jūsų lape. So I'll sing one line and you can repeat after me. Giedosiu vieną eilutę ir jūs kartokite po manęs. Ita nitya Višvavasu Chasavatarara. Ita nitya Višvavasu Chasavatarara. Lokan vipavayasi hamsi jagat pratipan. Ayasi hamsi jagat pratipan. Taramam mahapurushapa siyukanuvritam. Mahapurushapa siyukanuvritam. Channa kalaya dapavasti yuga tasa tvam. Channa kalaya dapavasti yuga tvam. In this way, my Lord, you appear in various incarnations as a human being, an animal, a great saint, a demigod, a fish, or a tortoise, those maintaining the entire creation in different planetary systems and killing the demonic principles. According to the age, O my Lord, you protect the principles of religion. In the age of Kali, however, you do not assert yourself as a Supreme Personality of Godhead, and therefore you are known as Tri-Yuga, or the Lord who appears in 3 yugas. Šitaip mano viešpatė, nužengdama žmogaus, gyvūno, išaukštinto šventojo, pusdievio, žuvies ar vėžlio pavidalu, tu palaikai visas kūrinijos planetas ir sutriuškini demoniškos būties pagrindus. O viešpatė, tu saugai religijos įstatymus, skirtus kiekvienai epochai. Tačiau Kali amžiuje tu neprisipažįsti esąs aukščiausiasis Dievo asmuo, todėl tave vadina Tri-Yuga, viešpačiu, kuris apsireiškia 3 jugose. So we heard in the last verse that Hayagriva came to save Brahma. Taigi paskutinėme posme girdėjome, kaip Hayagriva atvyko apsaugoti Brahmos. Nrisingha came to save Prahlad. Nrisimha atkeliavo apsaugoti Prahlado. And who came to save us? O kas atkeliauja išsaugoti mūsų? Gauranga, yes. Gauranga, teisingai. Gauranga came to save us. Gauranga atkeliavo, kad mus apsaugotų. But he is hidden. He is a hidden incarnation. Bet jis yra paslėpta inkarnacija. Yes, he is not saying, I am God. Jis nesako, aš esu Dievas. And when people called him Vishnu, he covered his ears and said, no, no. Ir kai žmonės vadino jį Višnu, jis užsidengė ausis ir sakė, ne. And that's why in this verse it says that the Lord comes in 3 yugas only. Ir todėl šiame posme sakoma, kad viešpats nužengė tik 3 jugose. So why did Lord Chaitanya come? Tai kodėlgi viešpats Chaitanya atkeliavo? Because Krishna came and he said, surrender to me. Nes Krišna atėjo ir sakė, atsiduok man. So Srila Prabhupada takes the mind of the people. Taigi Šrila Prabhupada apskaičiuoja žmonių protus. Who is this person ordering me to surrender? Kas buvo tas asmuo, kuris liepė man atsiduoti? I have so many things I can do. I have my dharmas. Aš turiu tiek daug dalykų, ką galiu padaryti, turiu savo dharmas. Why should I give up all my dharmas?
Kodėlgi turėčiau atsisakyti visų savo darbų? So Lord Chaitanya came and said, okay, don't worry about surrender. Taigi atėjo Viešpats Chaitanya ir sako, nereikia jaudintis dėl atsidavimo. You just take. Tiesiog imk. Take prasad. Imk prasadą. Take chanting. Imkis kartojimo. Take dancing. Imkis šokių. Before I was a Krishna devotee, I used to search for a guru. Prieš tai, kai tapau Krišnos atsidavusioje, aš ieškojau mokytojo. So I was trying different gurus. Taigi aš dairiausi, bandžiau įvairius gurų. One guru said, you give some money, I will give you a mantra, 10 minutes morning, 10 minutes night, and the rest of the day, whatever you like, you can do. Vienas gurus sakė, duok man pinigų, aš tau duosiu mantrą, ją pakartosi 10 minučių ryte, 10 minučių vakare ir visą kitą laiką daryk, ką tik nori. And after 6 months, then you will become God. Ir po 6 mėnesių tu tapsi Dievu. It didn't work. Nesuveikė. So I came to the devotees. Taigi atėjau pas atsidavusiosios. And I said, okay, what's your process? Ir paklausiau, tai koksgi jūsų procesas? Devotee said, chant, dance, eat. Atsidavusios atsakė, giedok, šok ir valgyk. I said, okay, if I chant, dance, eat, what can I expect to happen? Gerai, sakau, tai jeigu man reikia šokti, dainuoti ir valgyti, tai ko man tikėtis po to? So the devotee said to me, you will see God. Atsidavusiai atsakė, man tu pamatysi Dievą. I said, yes, I don't want to be God, I want to see God. Sakiau, gerai, nes aš nenoriu būti Dievu, aš noriu pamatyti Dievą. And so yes, Lord Chaitanya came and we are now seeing him. Taigi atėjo Viešpats Chaitanya ir mes jį dabar matome. So in the next verse, Prahlad says, my dear Lord of Vaikuntha planets. Taigi kitame posme Prahladas sako, mano brangus Vaikunthos planetų viešpatį. Where there is no anxiety. Ten, kur nėra jokio nerimo. My mind is sinful and lusty. Mano protas yra nuodėmingas ir geismingas. Sometimes happy, sometimes distressed. Kartais laimingas, kartais nelaimingas. Full of lamentation and fear. Pilnas savigailos ir baimės. So I'm never satisfied to hear about you. Taigi aš niekada nesu patenkintas klausydamasis apie tave. In such a condition, how can I discuss your pastimes? Būdamas tokioje padėtyje, kaipgi aš galiu aptarinėti tavo žaidimus? So here Prahlad tells us, the spiritual world, no anxiety. Čia Prahladas mums pasako, kad dvasinėme pasaulyje nėra nerimo. And material world, full of anxiety. O materialus pasaulis priešingai pilnas nerimo. And the people, the demons, they want anxiety. Ir žmonės, demonai, jie nori to nerimo. They'll make a situation so they will become in anxiety. Jie sukuria situacijas, kuriuose pultų į nerimą. Then they will come out of it and be a hero. Ir tada reiktų iš jos išeiti ir tokiu būdu tampi herojus. One time, Srila Prabhupada got a letter from the devotees in Canada. Vieną kartą Šrila Prabhupada gavo laišką nuo atsidavusių iš Kanados. There is one beautiful church here for sale, but very expensive. Sako, čia yra tokia labai graži bažnyčia pardavimui, bet ji labai brangi. So Srila Prabhupada said, don't purchase anxiety. Taigi Prabhupada atsakė, nepirkite nerimo. Then Prabhupada came to Toronto and he saw the church. Tada Prabhupada pats atvyko į Torontą ir pamatė tą bažnyčią. He liked it very much. Jam ji labai patiko. He said, purchase it immediately. Jis sako, nupirkit ją tučtojau. He said, but Prabhupada, you said don't purchase anxiety. Bet jie sako, tai Prabhupada, jūs sakėte nepirkti nerimo. Prabhupada said there must be anxiety for spiritual life. Ir Prabhupada atsakė, turi būti nerimas nukreiptas į dvasinį gyvenimą. So there is material anxiety and spiritual anxiety. Taigi yra materialus nerimas ir dvasinis nerimas. So we can have spiritual anxiety, it's okay. Taigi yra viskas tvarko, jeigu jūsų nerimas yra dvasinis.
So now is verse 40. We are going to hear about the problem of the senses. Taigi 40 posme mes išgirsime apie juslių problemą. Prahlad says, my Lord, I'm like a person who has many wives. Prahladas sako, mano viešpatie, aš esu kaip asmuo, kuris turi daug žmonų. My tongue wants to take me this way, my ears take me another way, my eyes take me another way. Mano liežuvis tempia mane į vieną pusę, ausis į kitą, akis dar į trečią. So imagine if you had 5 wives at the same time. Įsivaizduokite, jeigu turėtumėte 5 žmonas vienu metu. Now, of course, they do 1 at a time. They don't do 5 at a time. Dabar jau nebebūna, kad po 5 turi, dabar po 1 turi žmoną. But it is like that. Bet taip jau yra. Our senses are like that. Mūsų juslės tokios yra. They will take us so many places. Jos mus tempia į tiek daug skirtingų vietų. And that's why Srila Prabhupada recommends we worship the deity. Ir dėl to Šrila Prabhupada mums rekomenduoja garbinti dievybės. Our eyes can see the beautiful deity. Mūsų akis mato gražias dievybės. Our nose can smell the incense. Mūsų nosis užuodžia smilkalus. So our senses will be engaged. Todėl mūsų juslės bus užimtos. So now Prahlad, he is begging mercy for everyone in the next verse. Taigi kitame posme Prahladas maldauja pasigailėjimo visiems. He says, my Lord, you are on the other side of the river of death. Jis sako, mano viešpatie, tu esi kitoje mirties upės pusėje. But because reactions of our sins, we are suffering on this side. Bet dėl savo nuodėmių reakcijų mes kenčiame šioje pusėje. We have fallen into a river of birth and death. Mes įkritome į gimimų ir mirčių upę. Please look at us. Prašau, pažvelk į mus. Not only me, but everyone who is suffering. Ne tik į mane, bet į visus, kurie kenčia. By your mercy, deliver and maintain us. Savo malonę išvaduok ir palaikyk mus. So, yes, there are some devotees who worship the Lord, but only for their own personal benefit. Yra tokių atsidavusių, kurie garbina viešpatį, bet tik tai vedami savo asmeninių interesų. They are called bhajananandis. Jie vadinami bhajananandžiais. But the devotees, the preachers, are called gostyanandis. Bet pamokslautojai atsidavusiai yra vadinami gostyanandžiais. So they want to spread Krishna consciousness all over the world. Jie nori išplatinti Krišnos sąmonę po visą pasaulį. So now in the next verse 42, Prahlad is begging mercy for the devotees. Bet ir toliau 42 posme Prahlada meldžia pasigailėjimo atsidavusiesiems. My Lord, you are the friend of all suffering humanity. Mano viešpatie, tu esi visos kenčiančios žmonijos draugas. So you can show mercy to us foolish people. Taigi tu gali apreikšti savo malonę mums, kvailiems žmonėms. We are engaged in your service, so please show us mercy. Mes esame užsiėmę tarnystę tau, tai prašau parodyk mums savo malonę. Again, Srila Prabhupada says in the purport that the best thing is to become servant of the servant. Vėlgi, Šrila Prabhupada komentare kartoja, kad geriausias dalykas yra tapti tarno tarnu. The more you become servant of the servant, the more you advance in spiritual life. Kuo labiau tampate tarno tarnu, tuo labiau tobulėjate dvasinėme gyvenime. You must become the dog of a Vaishnava. Reikia tapti Vaišnavo šunimi. The dog has one good quality. Šuo turi vieną gerą savybę. Although Prabhupada was always saying the dogs are really bad, Nors Prabhupada vis laik sakydavo, kad šunys yra blogi, they have one good quality. jie turi vieną gerą savybę. They are faithful to their master. Jie yra ištikimi savo šeimininkui. So we should be faithful to Srila Prabhupada. Taigi mes turime būti ištikimi Šrilai Prabhupadai. Prabhupada has Krishna. Prabhupada turi Krišną. He can give Krishna to us. Jis gali Krišną duoti mums. So now go to your paper again, verse 7, 9, 43. Taigi toliau pasižiūrėkite į savo lapą ir posmas 7, 9, 43. Naivo dije paradarat yaya vaitaran yas. Naivo dije paradarat yaya
taranyas Tvad viryagaya namahamritamagna-chitta Viryagaya namahamritamagna-chitta Shochetato vimukacetasa indriyartha Chetata vimukacetasa indriyartha Maya sukaya paramuvahata vimohan Ya sukha paramuvahata vimohan. O best of the great personalities, I am not at all afraid of material existence, for wherever I stay, I am fully absorbed in thoughts of your glories and activities. My concern is only for the fools and rascals who are making elaborate plans for material happiness and maintaining their families, societies, and countries. I am simply concerned with love for them. O iškiliausia iš didžiųjų asmenybių, manęs materiali būtis niekiek nebaugina, nes visada, kad ir kur būčiau, esu paniręs į tavo šlovės ir žygių apmąstymus. Nerimauju tik dėl kvailių ir nenaudėlių, kurie nuolat rezga materialios laimės planus ir puoselėja savo šeimą, visuomenę bei šalį. Negaliu nurimti, nes myliu juos. So, here in this verse, it is said, Maya Sukhaya Bharam, and that means that material happiness is a burden. Šitame posme sakoma Maya Sukhaya Bharam ir tai reiškia, kad materiali būtis yra našta. Materiali laimė yra našta. So my question to you is, why do we say material happiness is a burden? Ir mano klausimas jums, kodėl mes taip sakome, kad materiali laimė yra našta. So we might need the microphone here. Tai dabar jau mums reiktų mikrofono. Okay, yeah, he has something. I don't know. No, I don't think so. Okay, not working. All right. Okay. Oh. Ini ustaz kad ini yra laikina. Because it is temporary. Okay. Another reason. It's temporary, so that's why it's a burden. Because Tai yra when we laikina, are happy, we don't want to go through spiritual path. Okay. Nes mes, kai esame laimingi, mes nenorime eiti dvasiniu keliu. Yeah, any other reason? Why is material happiness a burden? Ir kodėl daugiau priežasčių, kodėl materiali laimė yra našta. Mm-hmm. Maybe it would not be such a burden if we would use it for Krishna service. Because it's Krishna's energy. So if we use it, if it flows back to Krishna, it's... if you don't use it for Krishna, you might get a reaction. Yes, that's true. It is temporary and it is burden. Okay. Galbūt ji nebūtų tokia našta, jeigu mes tą laimę panaudotumėm Krišnai, nes tai visgi yra Krišnos energija. Usually at the beginning it's a nectar and at the end it's poison. Dažniausiai pradžioje tai yra nektaras, o pabaigoje nuodai. Okay. Todėl, kad tam, kad išlaikyti tą materialią laimę, reikia dėti labai daug pastangų, kad ją išlaikyti. So in order to keep this material happiness, we need to put lots of effort to maintain that. Okay, you had your hand. Yeah, bring here. Microphone is coming. Because in society everyone tells us that we have to be happy, everything should be first class, the best. So this creates a burden in the person. Yeah. And the person that actually when he just directs his activities only for happiness, then that effort becomes a source of unhappiness also. Dėl to, kad visuomenėje mus visi spaudžia, kad viskas turi būti labai laiminga, viskas turi būti pirmos klasės ir tai sukuria naštą, sunkumą ir žmogus deda daugybę pastangų tam, kad būtų laimingas ir tai tampa nelaimės šaltiniu. Yeah, and also you have to work very hard for your happiness. Ir tai, kad reikia dirbti labai sunkiai dėl savo laimės. And
along with the happiness comes distress. Ir kartu su ta laime ateina ir nelaimės arba vargai. There was one devotee was distributing books in Ireland. Buvo toks atsidavusis, kuris platino knygas Airijoje. He met one man, and the man said, "My happiest day of my life was when I bought my boat." Jis sutiko tokį vyrą, kuris jam sakė, kad laimingiausia mano gyvenimo diena buvo, kai aš nusipirkau laivą. Because in Ireland there are many lakes and rivers, and people like to go on their boats. Nes Airijoje yra daug ežerų ir upių ir žmonės mėgsta pramogauti savo valtyse ir laivuose. Then the man said, "But now the happiest day of my life is when I sold my boat." Sako tas vyras, bet žinokit, dabar mano gyvenimo laimingiausia diena pavirto ta diena, kai aš pardaviau savo laivą. Because it was so hard to maintain. Nes buvo taip sunku ją išlaikyti. So my son Govinda, when he was 10 years old, he was with his friend Sudama in my house in Vrindavan. Taigi mano sūnus Govinda, kai jam buvo 10, jisai buvo mano namuose Vrindavane su savo draugu Sudama. They were watching this big ant going around in circles because it had a big, huge piece of food on its back. Jie žiūrėjo į tokią didelę skrusdelę, kuri vaikščiojo ratais, nes ji turėjo didžiulį medžio gabalą savo ant nugaros. So they were devotee kids. They didn't smash the ant. Jie buvo atsidavusių vaikai, tai jie tos skrusdelės nesutraiškė. And they said, "Oh, look at that poor ant. Let's help him." Jis žiūrėjo, žiūrėkite tą vargšę skrusdelytę, padėkime jai. So they took off the big piece of food and threw it, and the ant went straight. Taigi jie nuėmė tą didelę naštą nuo jos ir išmetė ją ir tada skrusdelė pradėjo eiti tiesiai. Before he was going in circles because he had such a heavy burden. Prieš tai jį vaikščiojo ratais, nes turėjo tokią sunkią naštą. So people today, they are going in circles also. Taigi šiandieniniai žmonės taip pat vaikšto ratais. Carrying heavy burdens. Ir neša sunkią naštą. So the devotees have to help them. Taigi atsidavusiai turi jiems padėti. As this lady Matadži said, that we change the burden into a very nice sacrifice and give it to Krishna. Kaip Matadži mums sakė, kad mes tą naštą keičiame į puikią auką Krišnai ir atiduodame ją jam. So Prahlad is a devotee, so he's feeling bad for the poor suffering people. Prahladas yra atsidavusis, todėl jis blogai jaučiasi dėl tų vargšų kenčiančių žmonių. Generally, when something bad happens to people in this world, they say, "Why is this happening to me?" Įprastai, kai kas nors blogo nutinka žmonėms šiame pasaulyje, jie sako, klausia, kodėl taip nutiko būtent man. Why is God doing this to me? Kodėl Dievas daro tai man? And sometimes people, they walk by a lame person or a blind person, they say, "Oh, thank you that this is not happening to me." Arba kartais žmonės eina pro luošą arba pro aklą žmogų ir dėkoja Dievui, sako, ačiū Dievui, kad tai nenutiko man. But a devotee, when he sees the people suffering, he thinks, "Why not me?" Bet kai atsidavusis jis mato, kaip žmonės kenčia, jisai galvoja, kodėl ne aš. So this was the mood of Prahlad Maharaj. Tokia buvo Prahlada Maharadžo nuotaika. He was completely happy, chanting Hare Krishna and worshipping Krishna. Jis buvo visiškai laimingas, kartodamas Hare Krishna ir garbindamas Krišną. But at the same time, he was lamenting. Bet tuo pačiu metu jisai gailėjosi. He was lamenting for the people who were suffering. Jis gailėjosi tų kenčiančių žmonių. So Srila Prabhupada lectured on this verse. Šrila Prabhupadas skaitė paskaitą apie šį posmą. For centuries, there was no temple in Europe and America. Per amžius nebuvo jokios šventyklos Europoje ir Amerikoje. Now there are hundreds and thousands of temples. Dabar yra ten šimtai ir tūkstančiai šventyklų. Well, today we don't find hundreds and thousands of temples. Šiandien mes nematome šimtų ir tūkstančių šventyklų. Srila Prabhupada is making a prophecy. Bet Srila Prabhupada, jisai atliko pranašystę, išpranašavo.
one day there will be hundreds and thousands of temples Vieną dieną bus šimtai ir tūkstančiai šventyklų in Europe and America. Europoje ir Amerikoje. And so this is the desire of the devotee. Toks yra atsidavusiojo troškimas. So we will go to verse 44, which is on the last verse on your paper. Taigi keliaujame į 44 posmą, kuris yra paskutinis jūsų paruoštukuose. Prayena deva munaya svavimuktikama. Deva munaya svavimuktikama. Maunam charanti vijane naparatanishtam. Ram charanti vijane naparatanishtam. Naitan vihaya kripanan vivumosha eko. Nanyam tad asya shavanam pramatonu Yam tad asya shavanam pramatonu. My dear Lord Nrisimhadev, I see that there are many saintly persons indeed, but they are interested only in their own deliverance. Not caring for the big cities and towns, they go to the Himalayas of the forest to meditate with vows of silence, Mauna Vrat. They are not interested in delivering others. As for me, however, I do not wish to be liberated alone, leaving aside all these poor fools and rascals. I know that without Krishna consciousness, without taking shelter of your lotus feet, one cannot be happy. Therefore, I wish to bring them back to shelter at your lotus feet. Brangus viešpatie Nrisimhadeva, aš matau daugybę neabejotinai šventų asmenybių, bet jiems rūpi tik jų pačių išvadavimas. Nesidomėdami didmiesčiais ir miesteliais, jie traukia į Himalajus ar miškus, duoda tylėjimo įžadus, Mauna Vratą ir pasineria į meditaciją. Jie nesiekia išvaduoti kitų, bet aš netrokštų pelnyti išvadavimo vienas, palikęs čia kentėti visus tuos vargšus, kvailius ir nenaudėlius. Žinau, kad be Krišnos sąmonės neradus tavo lotoso pėdų prieglobsčio, niekas negali būti laimingas, todėl noriu visus sugrąžinti prie tavo lotosinių pėdų. So in the purport, Srila Prabhupada says that the devotee is not interested in so-called meditation in the Himalayas or the forest. Matėte komentare, Prabhupada sako, kad atsidavusis jis nėra taip susidomėjęs tą vadinamąją meditaciją Himalajuose ar miške. Rather, his interest is in the busiest part of the world. Jį labiau domina tokios vietos, kur yra daugiausiai judėjimo pasaulyje. Where he teaches people Krishna consciousness. Ten, kur gali skleisti žmonėms Krišnos sąmonę. So every member of this Krishna conscious movement wants to go door to door to try to convince people about the teachings of Lord Chaitanya. Taigi, Krišnos sąmonės judėjimas eina nuo durų prie durų, norėdamas įtikinti žmonės viešpatės Čaitanijos mokymu. So how many of you have gone door to door? Kiek iš jūsų bandėte eiti nuo durų prie durų? Okay, a few of you. Yeah, okay. Me also. Yes. Okay, so Prabhupada says this is our happiness. Prabhupada sako, kad tokia yra mūsų laimė. So one time my devotee friend, he went preaching in China. Kartą mano draugas atsidavusis jis išvyko pamokslauti į Kiniją. They were not allowed to really speak about Krishna consciousness. Jiems nebuvo leidžiama kalbėti apie Krišnos sąmonę. So they were doing kirtan at a Buddhist monastery. Taigi jie atliko kirtaną budistų vienuolyne. And my friend was sitting in the audience and next to him was a Buddhist monk. Taigi mano draugas sėdėjo auditorijoje ir šalia jo sėdėjo budistų vienuolis. So he pointed to his sika. What's that? Taigi jis parodė į jo siką ir paklausė, kas tai. And so the devotee said, yes, we are servant of the Supreme. Tai atsidavusis jis atsakė, tai reiškia, kad mes esame viešpaties aukščiausiojo tarnai. He said, so yes, what is your philosophy? Sako, na tai kokia jūsų filosofija? Yes, we try to spread this knowledge, the knowledge of the Supreme, how the Supreme is everywhere. He couldn't say Krishna.
Jis negalėjo sakyti Krišna, taigi sakė, kad mes platiname žinias apie tai, kad aukščiausiasis yra visur. Then the monk asked the devotee, "So, what do you do?" Tada vienuolis paklausė atsidavusio, ką jūs veikiate? He said, "We go town to town and village to village to spread this message to everyone." Jis atsakė, kad mes einame iš miesto į miestą, iš kaimo į kaimą, kad išplatintume visiems šią žinią. The monk said, "Oh, you are better than we are. We are afraid to go and associate with these people." Vienuolis atsakė, tai jūs esate geresni už mus, nes mes bijome eiti ir bendrauti su tai žmonėmis. Yes, the devotees are very merciful. Taigi atsidavusiai yra labai gailestingi. So I will give you an example of the mind, the heart of a devotee. Taigi aš jums pateiksiu tokį atsidavusiojo proto ir širdies pavyzdį. So this devotee is His Holiness Indradyumna Maharaj. Tai tas atsidavusis yra jo šventenybė Indradyumna Maharadžas. And it tells about his experience in preaching, difficulties. Jis dalinasi savo pamokslavimo sunkumų patirtimi. He was going to a country in South America called Paraguay. Jis nukeliavo į tokią šalį Pietų Amerikoje, kuri vadinasi Paragvajus. He was reading on the internet about this country. Jis pasiskaitė internete apie šią šalį. That be careful of big protests. Jisai sužinojo, kad reikia saugotis didelių protestų. Don't confront anybody who is on the road stopping traffic. Neatsidurk priešais kažkokius žmonės, kurie yra gatvėse, blokuoja eismą. So Maharaj said, okay, avoid roadblocks. Gerai, Maharadžas suprato, vengti kelių blokadų. Then the internet said, yes, there are extremist groups which are kidnapping in this country. Internetas taip pat pasakė, kad toje šalyje yra ekstremistų grupuočių, kurios grobia žmonės. Especially in Ciudad del Este, and that is where Maharaj was going. Ypatingai Ciudad del Este mieste, ten būtent ir planavo vykti Maharadžas. So Maharaj said, avoid kidnappings. Gerai, Maharadžas įsidėjo į galvą vengti pagrobimų. Then the news said armed robberies, car thefts, home invasions are common. Na ir sako, toliau perskaitė, kad apiplėšimai, automobilių vagystės ir panašiai jie yra būdingi ten. Street crime, especially in the evening near hotels and airports. Taigi nusikaltimai gatvėse, ypatingai vakarais, tose vietose, kur yra viešbučių ir oro uostai. Better I be careful when I land in this city. Tai gal reiktų pasisaugoti, kai nusileisiu tame mieste. So Maharaj fell asleep, he woke up and the plane was landing. Taigi Maharadžas užmigo ir atsibudo tada, kai lėktuvas leidosi. He got off the plane, but he was the only one getting off the plane. Jis išlipo iš lėktuvo, bet jis buvo vienintelis, kuris lipo iš lėktuvo. He looked at the building, no sign about Ciudad del Este. Jis pasižiūrėjo į pastatą, ten nebuvo jokio ženklo, kad atvykome į Ciudad del Este. He went to the immigration. Is this Ciudad del Este? Jis nuėjo į migraciją ir paklausė, ar čia yra Ciudad del Este. The man shook his head and he started laughing and he stamped his passport and said, go. Tas vyras pakratė galvą, pradėjo juoktis, uždėjo antspaudą į pasą ir sako, eik. Then he saw a sign, warning, dengue fever prominent in this area. Ir tada jis pamatė pirmą ženklą, ten buvo parašyta saugokitės dengio karštinės, kuri yra čia paplitusi. One more thing to watch out for. Dar vienas dalykas, kurio reikia saugotis. So then he went out of the airport, the doors closed, and no devotees were there. Tada jis išėjo iš oro uosto, duris užsidarė ir jokių atsidavusiųjų ten nebuvo. He tried to make a phone call, but no reception. Jis bandė paskambinti, bet nebuvo ryšio. Then 15-20 taxi drivers came and they started taking away his luggage. Taigi tada atbėgo 15 ar 20 taksi vairuotojų ir pradėjo dalintis, griebti jo bagažą. He asked the taxi driver, is this Ciudad del Este? Jis paklausė taksi vairuotojų, ar čia yra Ciudad del Este. Some said yes, some said no. Kai kurie atsakė taip, kiti atsakė ne. So then
Immediately, then finally the devotees came up in the van. Na ir galiausiai atsidavusiai atvažiavo mikroautobusu. And the devotee said, "Everything okay?" Ir atsidavusiai paklausė, ar viskas gerai. He said, "Yeah, you came just in time." Jis atsakė, tikrai taip, jūs atvykote pačiu laiku. "How do you like Paraguay?" Kaip jums patinka Paragvajus? "So far, it's everything I expected." Kol kas viskas taip, kaip aš tikėjausi. And so then they went in the night. He couldn't see the streets. He thought, oh, maybe it's all poor and so much crime. Jie atvyko naktį, todėl jis negalėjo pakeliui matyti gatvių, jis galvojo, galbūt čia visi labai vargšai ir taip čia yra pavojinga, tiek nusikaltimų. He went to his room, he lay down, and then the mosquitoes came. Jis atvyko į savo kambarį, atsigulė ir tada atskrido uodai. So he was afraid of dengue fever, so he covered himself, although it was very hot. Jis bijojo dengio karštinės, todėl visas apsiklojo, nors buvo labai karšta. When he went to sleep, he had a dream. Ir kai jis nuėjo miegoti, jis susapnavo kai ką. He dreamt the taxi drivers kidnapped him and threw him in the back of a taxi and drove away. Taigi jis sapnavo, kad taksi vairuotojai pagrobė jį, įmetė į taksi galą ir išvažiavo. They sent a message to GBC. You have 24 hours to pay $2 million. Ir jie išsiuntė žinutę GBC. Jums liko 24 valandos, kad sumokėtumėte $2 milijonus. The GBC wrote back and said, we cannot pay. Too many temples are in debt. Ir GBC jiems atsakė, negalime tiek mokėti, nes labai daug šventyklų turi skolų. So then they were ready to kill him, but then he heard some angels singing in the sky. Tada jie bandė jį nužudyti, bet tuo metu jis išgirdo angelus dainuojančius danguje. He woke up and he said, oh, was that a dream? Jisai atsibudo ir sako, tai buvo sapnas. Yeah, of course, it was a dream. Taip, tikrai tai buvo sapnas. Then he opened the door and he heard this beautiful singing. Tada jis atidarė duris ir išgirdo šias gražias dainas. So he asked the devotee, where's the singing coming from? Taigi jis paklausė, iš kur tas dainavimas sklinda. The devotee said, there's a Christian school behind the wall of your room, and all morning the children sing beautiful Christian hymns. Jis atsakė, kad už tavo kambario sienos yra krikščionių mokykla ir ten kiekvieną rytą vaikai dainuoja gražias krikščionių dainas. Then he opened the door and it was beautiful tropical scenery, not like he thought it would be. Ir tada jis atsidarė duris ir pamatė gražų tropinį kraštovaizdį, visai netokį, kokį tikėjosi. The devotee said, everything okay, Maharaj? Ir atsidavusiai paklausė, ar viskas gerai, Maharadži? He said, yes, it's just I didn't expect it. It's not like the reports. It's so beautiful. Maharadžas sakė, taip, tik tai aš to nesitikėjau, nes ataskaitose viskas visai kitaip, o čia taip gražu. Then he went to speak at a school, grade school and high school, 200 children. Ir tada jis nuvyko į mokyklą, ten, kur mokėsi apie 200 vaikų. He was trying to explain simple philosophy. Nobody was paying attention. Jis bandė paaiškinti paprastą filosofiją ir niekas į jį nekreipė dėmesio. And he was saying animals, then he said, okay, you should be kind to animals. Animals have souls. Ir tada jis pasakė, tai tada jūs tiesiog būkite geri gyvūnams, nes gyvūnai turi sielas. Then he saw one little girl, 9 years old, and she saw her starting to cry when he said, don't be cruel to animals. Jis pamatė mažą mergaitę apie 9 metų amžiaus ir staiga ji apsiverkė, kai jis pasakė, kad nebūkite žiaurūs su gyvūnais. He said, okay, yes, all creatures are part of one spiritual family. Jis pasakė, kad visos būtybės priklauso vienai dvasiniai šeimai. And the little girl, her face lit up, she was so happy. Ir tos mergaitės veidas nušvito, ji tapo tokia laiminga. And the bell rang. All the children ran out, but the little girl was sitting for a moment and thinking. Kai suskambėjo skambutis, visi mokiniai išbėgo, o ta maža mergaitė sėdėjo ir mąstė. So she went out, but then 300 high school students, older children came. Tai tada jį išėjo ir tada 300 vyresnių klasių mokinių atėjo. And the little girl also came and she sat in the front where she was before. O ta maža mergaitė vėl sugrįžo ir atsisėdo priekyje, kuri ir prieš tai buvo. So then they had Kirtan and she was saying the mantra. Maharaj was very happy. Taigi tada jie turėjo kirtaną ir ji kartojo mantrą ir Maharadžas buvo dėl to patenkintas. So all the students, they were jumping up and dancing. Taigi visi moksleiviai jie šokinėjo ir šoko.
And then after he finished the kirtan, he looked at this little girl and she was smiling and very happy. Tada jis užbaigė kirtaną, jis pasižiūrėjo į tą mažą mergaitę, jis šypsojosi ir buvo labai laiminga. So Maharaj was thinking, okay, she's yours now, my lord. Tada ji galvojo, o tai dabar jinai yra tavo viešpatė. Please guide her to your lotus feet. Tai ji yra prie tavo lotosinių pėdų. So then she went out and she looked at Maharaj with a very deep look of appreciation. Tada ji išėjo, pasižiūrėjo į Maharadžą su tokiu labai dideliu dėkingimu. Then Maharaj was thinking, oh, it's very good I came to this place. Ir Maharadžas suprato, kad labai gerai, jog jis atvyko į šitą vietą. He said, good Lord, you can send me to hell anytime you wish. Tada jis atsakė, Dieve, tu gali siųsti mane į pragarą, kai tik tai tu to panorėsi. As long as I can hear the angels sing and there are souls like that little girl eager to chant your holy names. Jeigu tik ten yra tokių gražių angelų dainelių ir tokių mažų mergaičių, kurios nori kartoti Dievo vardus. So that is the heart of the preacher. Tokia yra pamokslautojo širdis. He's happy if just even one child becomes Krishna conscious. Jis laimingas netgi jeigu tik vienas vaikas tampa Krišnos atsidavusiuoju. So then the next verse talks about two categories of people. Toliau kitas posmas kalba apie dvi žmonių kategorijas. Kripanas who try to enjoy this world. Kripanos, kurie bando mėgauti šiuo pasauliu. And Dhiras who tolerate the pushing of the senses. Ir tyros, kurios atlaiko prieš juslių spaudimą. So we were hearing this morning about Yamaraj instructing the Yamadutas. Šį rytą girdėjome, kaip Yamaradžas duoda nurodymus Yamadutoms. So the verse in Bhagavatam says, my dear servants, bring to me for punishment those persons who don't chant Hare Krishna. Ir tas posmas sako, kad mano brangus tarnai, atveskite man tuos žmonės nubausti, kurie nekartoja Hare Krishnos. Bring to me those persons who just want to enjoy in this world. Atveskite pas mane tuos žmonės, kurie tik nori mėgauti šiuo pasauliu. So Srila Prabhupada, he was giving a class on this verse to some Indian gentlemen in Gorakhpur, India. Taigi Srila Prabhupada skaitė paskaitą indusų džentelmenams Gaura-arti, Indijoje. So he changed the verse a little bit. Jis tą posmą šiek tiek pakeitė. He made some addition. Jis kai ką pridėjo. He said, bring to me those persons who do not become life members of ISKCON. Jis pasakė, atveskite pas mane tuos žmonės, kurie netaps ISKCONo nariais visam gyvenimui. Whole class became life members of ISKCON. Ir visi paskaitos dalyviai tapo ISKCOno Because if a pure nariais. devotee says something, must come true. Jeigu atyras atsidavusis jis kažką pasako, tai turi tapti tiesa. So then in the next verse, Prahlad talks about those who are following the indirect path. Ir toliau kitame posme Prahlada kalba apie tuos, kurie seka netiesioginiu keliu. There are 10 prescribed methods which are indirect. Yra 10 metodų skiriamų, kurie yra netiesioginiai. To remain silent, don't talk. Likite tylus, nekalbėkite. To observe vows. Stebėti, tai yra laikytis įžadų. To get Vedic knowledge. Gauti vedinių žinių. To execute duties of varnashram. Vykdyti varnashramos pareigas. To explain the shastras. Aiškinti šastras. To stay in a solitary place. Gyventi nuošalioje vietoje. To chant mantras silently. Tyliai kartoti mantras. To be absorbed in trance. Ir panirti į transą. So all of these things, Prahlad says, these are just a professional practice and a way to make money. Ir Prahlada pasakė, kad tai yra tiesiog profesinės praktikos ir būdas pasipelnyti. For those who have not conquered their senses. Tiems, kurie dar nenugalėjo savo juslių. Because such persons are falsely proud, these procedures may not be successful. Kadangi tokie žmonės yra labai išdidos, tai visą tai šitie metodai gali nesuveikti. So yeah, there was one
person in Vrindavan who was following this process of becoming silent. He didn't talk. Buvo Vrindavane toks žmogus, kuris vadovavosi tuo pirmu procesu ir jis išliko tylus, nieko nekalbėjo. Maybe 1 year, 2 years. Gal 1 metus ar 2 metus. But if you ask him a question, he will write the answer. Bet jeigu jūs paklausite jo klausimo, tai jis atsakymą užrašydavo. So that is breaking the vow. Tai yra įžado sulaužimas. Not cheating. Ir toks nesažiningumas. It's so very difficult to follow this indirect path. Taigi yra labai sudėtinga sekti šiuo netiesioginiu keliu. Well, we take our vows. We would chant 16 rounds Hare Krishna and follow the 4 regulative principles. Kai mes prisijamame įžadus, tai mes įsipareigojame kartoti 16 ratų Hare Krishnos ir sekti 4 reguliuojamais principais. So that is our practice. Ir tai yra mūsų praktika. And Srila Prabhupada has said, if we chant 16 rounds, follow the 4 regulative principles, he will take us back to Godhead. Šrila Prabhupada mums pasakė, kad jeigu kartosime po 16 ratų kasdien ir seksime 4 reguliuojamus principus, tai jis mus atves namo atgal pas Dievą. In one class he said, I guarantee it. Vienoje iš paskaitų jis pasakė, aš tai garantuoju. So we have a guarantee. Taigi mes turime garantiją. But we have to follow our vows. Bet mes turime tesėti savo įžadus. And the guarantee will work. Ir tada garantija veiks. And what he said was, in this life, you will go back to Godhead. Ir jis pabrėžė, kad šiame gyvenime mes grįšime namo pas Dievą. So now the next verse is, we can see how Krishna is in this universe by his energy. Ir kitame posme galime matyti, kaip Krišna yra šioje visatoje per savo energiją. And the verse after that, Prahlad says, you are air, earth, fire, sky, water. Ir kitame posme toliau Prahladas sako, tu esi oras, vanduo, dangus, ugnis ir eteris. You are the objects of sense gratification. Tu esi juslių objektai. Life airs, 5 senses. Tai toliau gyvenimo, gyvybės oras ir 5 juslės. Mind, consciousness and false ego. Protas, sąmonė ir netikras ego. So everything gross and subtle, that is Krishna. Tai visa tai auga ir tai yra Krišna. So why don't we see Krishna? Tai kodėlgi mes Krišnos nematom? He's air, water, fire, everything. Jis yra oras, vanduo, ugnis ir visa kita. Well, Prabhupada teaches us, when you drink water, you think this taste is Krishna. Prabhupada mus moko, kad kai gerite vandenį, tai tas skonis yra kaip Krišna. When you see the sun, when you see the moon, these are Krishna's eyes. Kai matote saulę, matote mėnulį, tai yra Krišnos akis. So when we see the deity, then we say, oh, yeah, here is Krishna, now I can see him. Kai matome dievybę, tai sakome, o, štai yra Krišna, dabar aš jį matau. But this morning we were hearing, you have to have some devotion, not just to see, oh, this is brass and this is like this. Tai kai mes buvome šį rytą čia, tai jūs turite turėti kažkokio atsidavimo, ne tiesiog žiūrėti. One visitor to the Mayapur temple asked Jananivas, vienas iš Mayapuro šventiklos lankytojų paklausė Jananivas Prabhu, what is the deity made of? Iš ko ta dievybė pagaminta? Jananivas answered, ir Jananivasas atsakė, what is your heart made of? O iš ko tavo širdis pagaminta? That is what the deity is made of. Iš to paties yra dievybė pagaminta. And so if you see Krishna there, then your heart is made of devotion. Ir jeigu jūs matote Krišną ten, tai reiškia, kad jūsų širdis yra pagaminta iš atsidavimo. And so Prabhupada is so merciful, he has brought Krishna all over the world. Prabhupada yra toks gailestingas, kad jis išplatino, atnešė Krišną į visus pasaulio kampelius. So the next verse talks about how nobody can understand Krishna. Kitas posmas kalba apie tai, kaip niekas negali suprasti Krišnos. The mind, the demigods, the human beings, nobody can understand. Nei protas, nei pusdieviai, nei žmonės, niekas negali jo suprasti.
But if you engage in devotional service, then you can get some understanding. Bet jeigu įsitrauksite į atsidavimo tarnystę, tai kažkokį suvokimą gausite. Yeah, Srila Prabhupada was also like that. Very difficult to understand Prabhupada. Prabhupada taip pat buvo toks, buvo sudėtinga suprasti Prabhupadą. One time I went on a morning walk in Juhu, Bombay with Srila Prabhupada. Kartą Juhu, Bombay aš ėjau į rytinį pasivaikščiojimą su Šrila Prabhupada. So I was late. I was running to catch up. Aš vėlavau ir dėl to bėgau, kad juos pasivyčiau. And then I caught up and Prabhupada stopped talking, stopped the whole morning walk, turned to me, Hare Krishna. Ir kai aš juos pasivijau, tai Prabhupada sustojo, sustabdė visus ir atsisuko į mane ir sakė Hare Krishna. I thought, who am I? I'm just, one among thousands. How he has time to notice me? Aš galvau, na kas aš tokia, aš tik viena iš tūkstančių ir kaip jis rado laiko pastebėti mane. Now, Prabhupada had time for everyone. Bet Prabhupada turėjo laiko visiems. So I was trying to understand how he's walking so fast. Taigi aš bandžiau suprasti, kaip jis gali taip greitai vaikščioti. I'm like, 25, he's 75. Man buvo 25, jam gal 75. I cannot keep up. Ir aš negalėjau jo pasivyti. I never could understand. Niekaip aš to nesupratau. And then I would look at him when he was giving class. Tada žiūrėdavau į jį, kai jis skaitydavo paskaitą. So Srila Prabhupada looked to me like it was a video from some other place coming. He didn't look part of this world. Ir Prabhupada man atrodė, lyg tai būtų koks vaizdo įrašas iš kažkurios kitos vietos, jis neatrodė man kaip šio pasaulio dalis. And every movement he made was not something I saw before in this world. Ir kiekvienas jo judesys buvo toks, kaip, kokio aš nebuvau dar šiame pasaulyje mačius. I could not understand with my mind. Aš savo protu to negalėjau suvokti. But then later I started to try to serve Prabhupada with devotion, and then it was easier to understand. Bet vėliau aš pradėjau stengtis tarnauti Prabhupadai su atsidavimu ir man tapo šiek tiek lengviau suprasti. So we cannot understand Krishna also. Taigi Krišnos mes taip pat negalime suprasti. So the last verse, Prahlad gives us advice. Taigi paskutinėme posme Prahlada duoda mums patarimą. That we should do devotional service, offering prayers, offering the results of our activities. Kad mes turėtumėm atlikti atsidavimo tarnystę, siūlydami savo maldas ir siūlydami savo veiklos rezultatus. Worshipping Krishna, working for Krishna. Garbinti Krišną, dirbti Krišnai. Remembering your lotus feet. Atsiminti jo lotosinės pėdas. Hearing about your pastimes. Klausytis apie jo žaidimus. And then we will get what the Paramahamsas get. Ir tada mes gausime tai, ką gauna Paramahamsos. We will get pure devotion. Mes gausime tyrą atsidavimą. So then Prahlad stopped his prayers. Nrisimhadev answered him. Tada Prahladas jau baigė savo maldas ir Nrisimhadeva jam atsakė. He says, I'm very pleased with you. Ask whatever you want. Jis sako, aš labai esu tavimi patenkintas, prašyk manęs, ko tik panorėsi. Anything you want. Viskas, ko panorėsi. So Prahlad, he didn't ask for anything. Prahladas nieko neprašė. But he just wanted to please Krishna. Jis tik norėjo Krišną patenkinti. So Srila Prabhupada said that, yes, there is a competition. Šrila Prabhupada atsakė, kad taip, yra tam tikra konkurencija. Krishna wants to give the devotee all opulence. Krišna nori duoti atsidavusiam visus turtus. And devotee refuses to accept it. Bet atsidavusis jis atsisako juos priimti. He wants to give his life and soul to Krishna. Jis nori atiduoti savo gyvenimą ir sielą Krišnai. So we, in Bhagavatam 10th canto, describes 4 things we can give. Ir Bhagavatam 10 giesmėje yra apibūdinami 4 dalykai, kuriuos mes galime duoti. Pranar-arti diha vacha, and that means our life, our money, our intelligence, and our words. Tai reiškia, mes galime duoti savo gyvenimą, savo pinigus, savo intelektą ir žodžius. Srila Prabhupada says, okay, you should give your life. Prabhupada sako, taip, atiduokite savo gyvenimą. But if you cannot give your life, then you can give some money. Jeigu negalite atiduoti savo gyvenimo, tai duokite šiek tiek pinigų.
And you think, well, I don't have so much money. That's okay. You give your intelligence. Jeigu sakysite, aš neturiu tiek daug pinigų, jis sakys gerai, tai tada duok savo intelekto. Organize festivals. Organizuokite festivalius. You think, well, I'm not so smart. One more thing you can give. O jeigu galvosite, kad nesate toks protingas, tai yra dar vienas dalykas, ką galite duoti. Give your words. Duokite savo žodžius. You can chant. Galite kartoti. You can tell others to chant. Galite prašyti kitų kartoti. You can distribute books. Galite platinti knygas. And so Srila Prabhupada says that we should try to make an arrangement. Krishna won't give us anything, but we will give everything to Krishna. Prabhupada sako, kad mums reikėtų taip pasirūpinti, kad Krišnai nereikėtų mums nieko duoti, o mes duotumėm viską Krišnai. I'll stop here. If there's any questions, you can ask at this point. Aš sustosiu čia ir jeigu turite klausimų, tai dabar yra pats laikas jiems. O kaip tai pasireiškia 48 posme, kokius yra subtilus, viskas subtilu ir grubu. Kaip tai pamatyti? Dabar šiuo momentu. If I understood well, the question is in the verse 48. How is that everything is subtle and grows at the same time? Because we have subtle and gross at the same time. Nes taip, yra tai tokių dalykų, kurie yra subtilus ir grubus tuo pat metu. Mes irgi tokie esame. We have our gross body, we have our subtle body, and if they were separate, then we may not be here. Tai ir mes turime savo grubų kūną, savo subtilų kūną, jeigu jie būtų atskirai, tai mūsų čia nebūtų. So Krishna is also there in both subtle and gross at the same time. Tai dėl to ir Krišna yra ten, jis tai yra ir grubu, ir subtilu tuo pat metu. Over there. Klausimą kažkas nori užduoti, tai galima nunešti mikrofoną. And then I'll come to you. Oh, I thought it was you. No? Over here. Thank you. You quoted that verse about material happiness being a burden. Yeah. And it seems like our literatures, and especially Prabhupada in a lot of his commentaries, speak almost to directing towards, like renunciation in a sort of a physical sense. So I was wondering if you could say something about artificial renunciation, given that our history has so many examples of, first of all, of householders, and secondly, some of them very rich, very opulent, very, like brilliant, even materially in this world. Tai aš klausiausi, kaip jūs komentavote tą posmą apie tai, kad materiali laimė yra našta, ir Prabhupada daug kur sako, kad jisai skatina tą tokį atsižadėjimą. Tai gal galite pakomentuoti šiek tiek apie netikrą atsižadėjimą, kuris liečia tiek daug ir šeimos žmonių ir kitų? Well, I would like to give you, as far as artificial renunciation, I will give you something from Bhaktisidhanta Maharaj. Ir kalbant apie netikrą atsižadėjimą, aš jums kai ką pakalbėsiu iš Bhaktisidhanta Maharadžio. Because in our movement we did see that sometimes renounced persons left Krishna consciousness. Ir nes mūsų judėjime mes turime pavyzdžių, kad kartais atsižadėję žmonės išėjo ir paliko Krišnos sąmonę. So His Holiness Bhaktisidhanta Maharaj gave 4 reasons why. Jo šventenybė Bhaktisidhanta Maharadžas pateikė 4 priežastis, dėl ko taip nutinka. Why these seemingly advanced leaders gave up their renunciation. Kodėl tie taip atrodantis, pažengusiais atrodantis lyderiai, jie paliko, atsisakė savo atsižadėjimo ir tokio gyvenimo. So first reason is that they were lonely. They were alone in their world of renunciation. Pirmoji priežastis yra tai, kad jie jautėsi vieniši, jie buvo vieni savo atsižadėjimo pasaulyje. Just like Maharaj, he was alone in the forest and he fell down by bad association.
Kaip ir Bharata Maharadžas, kuris buvo vienas miške ir jis suklupo ties netinkamu bendravimu. So if you do not have good association, you don't have friendships with devotees, it's possible that you could fall down due to bad association. Tai jeigu jūs neturite gerų santykių, jeigu jūs neturite draugų tarp atsidavusiųjų, tai yra labai tikėtina, kad jūs galite pulti dėl blogo bendravimo. Another reason is lack of humility, being proud. Kita priežastis yra nuolankumo trūkumas ir išdidumas. Lord Brahma in his prayers in the 3rd canto prayed, please protect me from pride due to 2 things. Viešpats Brahma, jisai meldžiasi, sako, prašau, apsaugokite mane nuo išdidumo dėl 2 dalykų. Pride in my position as creator. Išdidumo dėl mano padėties kaip kūrėjo. And also, don't let me be proud and start deviating from the process. Ir taip pat neleis man būti išdidžiam ir pradėti nukrypti nuo proceso. So those two kinds of pride that, yes, I'm in a very big position, everyone worships me, and that could cause fall down. Tai yra dvi priežastys to išdidumo. Tai viena yra, kad aš esu toj labai aukštoj padėty, visi mane garbina ir tai gali būti nuopolio priežastis. If you identify with your position and think it is all my credit, you don't give credit to your guru. Jeigu jūs didžiuojate savo padėtimi ir galvojate, kad tai yra jūsų nuopelnas, jūs neperleidžiate to nuopelno savo mokytojui. And you become more intelligent than the guru and start making your own commentaries or an own philosophy and own movement. Jeigu jūs tampate protingesnis už guru, jūs pradedate rašyti savo komentarus ir kuriate savo judėjimą. So sometimes that happens. Taip, kai kartais irgi nutinka. And another problem is that, again, due to pride, you can make offenses to other devotees, and because of your offenses to devotees, you can fall down. Ir taip pat dėl išdidumo kita priežastis, jūs galite prisidaryti įžeidimo atsidavusiesiems ir tai gali būti jūsų nuopolio priežastis. So that happens too. When you have a position, it's this position of renunciation is worshipped by other people in this society. Taip būna, jeigu jūs būnate tokioje padėtyje, kuri yra, kaip ir atsižadėjimo statusą turi ir jūs esate garbinami kitų judėjimo narių. So you can be harsh with others, thinking that you have that prerogative that you can do that. Ir jūs galite tapti griežti su kitais, žiaurūs su kitais, galvodami, kad turite tam teisę. And the 4th reason that Maharaj gave is that you may fall down due to ignorance of the path. Ir kita ketvirtoji priežastis, kurią pateikia Maharadžas, jūs galite nupulti dėl nesusivokimo, neišmanimo kelyje. Just like we go from Shraddha to Prema. Tai kaip mes einame nuo šatos iki priemos. But on the way there is one of the parts which is called anartha nivriti. Ir pakelyje yra viena iš tų dalių, kuri vadinasi anartha nivriti. Anartha nivriti means a time when doubts may come, when you lose your faith, when you lose your faith in the process. Anartha nivriti reiškia tokį laiką, kai ateina pas jūs apninka abejonės, kai jūs prarandate tikėjimą tuo procesu. So sometimes if you have a big position, you may think, oh, this won't happen to me. This is for the other devotees. They will go through this. Ir jeigu jūs esate aukštose pareigose, aukštoje padėtyje, jūs galite galvoti, kad taip man tikrai nenutiks, tai yra kitų atsidavusiųjų problema. But it happens to everyone. Bet taip nutinka visiems. They call it the dark night of the soul. Jie tai vadina tamsia sielos naktimi. Even in other religions, they do experience this. Netgi ir kitose religijose jie taip patiria. There was a case, Mother Teresa. Buvo toks atvejis su motina Teresa. She was in Calcutta when I was there, and she had this hospital and so many different projects. Ji buvo Kalkutoje tuo pat metu kaip ir aš, ir ji ten turėjo savo ligoninę ir daug kitų projektų. And after she died, one of the American
magazines got a copy of her diary somehow or other. Ir tada, kai ji paliko kūną, kai ji mirė, vienas iš amerikietiškų žurnalų kažkaip tai gavo jos dienoraščio kopiją. And she was expressing some doubts she had. Ji ten aprašė, išreiškė tam tikras abejonės, kurios jai kilo. So the journalist in the magazine said, "Just see, she was not a saintly person." Ir tas žurnalistas parašė tame žurnale, kad žiūrėkit, jie visai nebuvo šventoji. But she was going through that, and her success was that she went through it and she didn't give up her service. Bet jo sėkmė buvo tame, kad ji praėjo tą etapą ir ji nepasidavė, ji nepaliko savo tarnystės. So you can expect that this time will come. Taigi jūs galite tikėtis, kad toks laikas ateis. You have to be prepared to take shelter of Guru, Krishna, the deities, the devotees, the chanting. Jūs turite būti pasiruošę priimti prieglobstį iš gurų, Krišnos, iš dievybių atsidavusiųjų, iš švento vardo. Alone you cannot do it. Vienas jūs tikrai negalėsite to praeiti. If you can get help, there is so much help around you. Bet yra tiek daug pagalbos aplink, kurią galite gauti. But you have to be humble and admit, yes, I do have some problem here. Bet jūs turite būti nuolankus ir pripažinti, kad iš tiesų turite problemų. And you will get help. Ir jūs gausite tos pagalbos. So that's, yes, renunciation. Sometimes we think we're on a very advanced platform, but then it hits the fan and we see, I'm not a pure devotee like I thought I was. Tai taip, dėl to atsižadėjimo mes galime galvoti, kad esame labai išaukštintoje padėtyje, bet tada ateina ta realybė ir mes suprantame, kad tai taip visai nėra. Yeah, sometimes we get overly enthusiastic, overly proud. Kartais mes tampame per daug entuziastingi ir per daug išdidus. But if we can keep our humility and we admit, yes, I do have some anarthas and I'm trying to get over them, then that will be very helpful. Bet jeigu mes išlaikome nuolankumą ir pripažįstame, kad taip, aš turiu tam tikrų anarthų ir aš stengiuosi jas nugalėti, tai mums labai padės. So that answered the question of renunciation. And then there was this another side of it. Was it about? No, it's for everything. Tai ar atsakiau klausimą apie atsižadėjimą? Yeah, okay. Thank you. Yeah, okay. So over here we have somebody. It looks like scientists and philosophers we already know about the temporary nature of this material world and this mirage's happiness, but still they aspire for this happiness. And yes. Can you tell why? Taigi atrodo, kad mokslininkai ir išminčiai jie žino apie šio pasaulio laikiną prigimtį ir apie tos laimės nepatvarumą, bet jie vis tiek siekia ją išlaikyti. Tai gal galite pasakyti, kodėl? So one of our devotees, Trivikram, he was talking with Srila Prabhupada. Vienas iš mūsų atsidavusiųjų, Trivikrama, jis kalbėjosi su Srila Prabhupada. He said, yes, I'm going to the university. Jis sakė taip, aš ėjau į universitetą. And I'm taking a course on the social problems in the society. Ir aš turėjau kursą apie socialinės visuomenės problemas. He said, yes, the professors will teach you in the class how to avoid the social problems. Jis sako taip, profesoriai universitete, jie puikiai dėstydavo, kaip tų socialinių problemų išvengti. They will discuss alcoholism and drugs. Jie aptarinėdavo alkoholizmą, priklausomybę nuo narkotikų. Then they will go home and they will have a drink. Ir tada jie patys grįždavo namo ir išgerdavo taurelę. So yes, they don't control their senses. So therefore they're not real scientists and philosophers. Taigi, kadangi jie nekontroliuoja savo juslių, tai jie nėra tikri mokslininkai ir filosofai. Yeah, and they have no faith in God. Jie neturi tikėjimo Dievu, dauguma iš jų. Yeah, there was again a story with Indradumna Maharaj. She was on an airplane flying in Africa. Buvo vėl tokia istorija su Indradumna Maharadžiu, kai jis buvo lėktuve pakeliui į Afriką.
So the plane was coming down for landing and there was a huge wind and the plane started shaking very badly. Taigi lėktuvas pradėjo leistis ir buvo toks stiprus vėjas, kad lėktuvą taip smarkiai kratė. The Maharaj said, Hare Krishna, Hare Krishna. Ir Maharadžas kartojo Hare Krishna, Hare Krishna. And the Christians, Jesus, Jesus. O krikščionys kartojo Jėzau, Jėzau. Muslims, Allah, Allah. Musulmonai šaukė Allah, Allahai. Plane went back up. Ir lėktuvas pradėjo kilti vėl, nes negalėjo nusileisti. Next to Maharaj was a scientist. Šalia Maharadžo sėdėjo mokslininkas. He said, Swamiji, I do not believe in all these things. Jis pasakė, Swamiji, aš netikiu šiais dalykais. Plane went back down and started shaking. Everybody was chanting. Vėl lėktuvas pradėjo leistis, vėl jį kratė ir visi meldėsi. Scientist was looking sick. Ir tas mokslininkas atrodė kaip sergantis. Plane went back up. Vėl lėktuvas pakilo. Scientist said, Swamiji, what was that you're saying? Ir tada mokslininkas paklausė, Swamiji, tai ką jūs ten sakėte? Hare Krishna. No, whole thing. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna. Ir sako, Hare Krishna, sakiau. Ne, visą, pakartokit visą. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Krishna. So then the pilot made an announcement, we will try one more time. If we cannot land, we will go back. Taigi pilotas paskelbė, kad mes pabandysime dar vieną kartą ir jeigu nepavyks, tai grįšime atgal. Plane went down, started shaking, everyone chanting, scientist was chanting. Plane landed. Taigi visi vėl lėktuvas pradėjo leistis, jisai kratėsi, visi meldėsi ir mokslininkas irgi meldėsi ir taip lėktuvui pavyko nusileisti. Maharaj said to the scientist, now do you believe? Ir tada Maharadžas paklausė mokslininko, o dabar ar jau tiki? Scientist said, maybe. Tada mokslininkas atsakė, galbūt. And Maharaj said, here's my card. If you have any questions, you can contact me. Ir Maharadžas padavė jam savo kortelę, sako, jeigu turi klausimų, gali susisiekti su manimi. Yeah, so they lack this faith in Krishna. Taigi jiems trūksta tikėjimo Krišna. They accept the gross, but they don't accept the subtle. Jie tiki, priima grubėją materiją, bet nepriima subtiliosios. If there is some behavioral problem, they say, no, it's all in the brain. Jeigu atsitinka kokia nors elgesio problema, tai sako, ne, čia viskas yra smegenyse, chemija. They have no knowledge of the subtle body. Jie neturi jokių žinių apie subtilų kūną. Mind, intelligence, false ego. Apie protą, intelektą, netikrą ego. How they are connected. Kaip jie visi susiję. So that's the problem. They're very much on the gross. Taigi tokia yra problema, kad jie labai yra susikoncentravę į grubę materiją. Any other questions? Ar dar yra klausimų? Yes. Raise your hand. Keep your hand up. It's you. Yeah. Was your hand up? Yeah. Išjungtas. Thank you. Yeah. Thank you for your lessons. I just want to ask your advice. How I can to take together Krishna's practice and mother when I take care a mother of son, and how I can to show them the son, the child for children, that the child really accept this. No, just say no. It's how it is this way that him soul, child soul will be happy that process. Yeah. Labai dėkoju už paskaitą. Noriu pasiklausti, kaip man suderinti Krishnos sąmonės praktiką su motinystė ir kaip man padaryti taip, kad sūnus priimtų tai, ką mes praktikuojame. So this question was asked to one of our second generation Gurukulis in the Mayapuri's group, Vishambar. He was asked this question: how come you are still
in Krishna consciousness. So many have gone away. Taigi tokio klausimo susilaukė mūsų vienas iš antrosios kartos atsidavusiųjų, vienas Gurukulos mokinių Višvambaras, ir jo paklausė, kaipgi taip yra, kad tu vis dar esi šiame judėjime, o tiek daug jūsų jau yra pabėgę. His answer was, my mother made it fun for me. Jo atsakymas buvo toks, kad mano mama tai pateikė linksmai. She did not force me to do anything. Ji manęs nevertė nieko daryti. But she made everything Krishna conscious so much fun. Bet ji visą Krišnos sąmonę jinai taip pateikė pakiliai su džiaugsmu, linksmai. So I will also add, if you are happy in Krishna consciousness, that will also make the children happy. Ir aš dar pridėčiau, kad jeigu jūs esate laimingi Krišnos sąmonėje, tai tai taip pat vaikus pavers laimingais. If you are unhappy, then when your children are grown up, they say, why should I be Krishna conscious? You are not happy. Tai jeigu jūs pati būsite nelaiminga, tai jūsų vaikai užaugs ir sakys, tai kodėl aš turiu būti Krišnos sąmonėje, jeigu tu esi nelaiminga. So first you must be happy and then you must make them happy in Krishna consciousness. Taigi pirmiausia, jūs turite pati tapti laiminga ir tada paversti juos laimingais Krišnos sąmonėje. Don't force them. Oh, you have to chant 4 rounds today. You sit and chant. Nereikia jų versti, o privalai šiandien kartoti 4 ratus, sėsk ir kartok. No. One day they will think no. And Guru, my son went to Gurukul. Okay, go ahead. Taigi vieną dieną jie pasipriešins tam. Mano sūnus ėjo į Gurukulą. So they made a mistake. Ir jie padarė klaidą Gurukuloje. When the child was naughty, they would say, your punishment is to chant Hare Krishna. Kai vaikas blogai elgdavosi, tai jie sakydavo, tavo bausmė bus kartoti Hare Krishna. So when he grew up, he said, oh, that's my punishment. Why should I chant Hare Krishna? Taigi, kai jis užaugo, jis sakė, tai čiagi yra mano bausmė, tai kodėl aš turėčiau kartoti Hare Krishna? Now I'm old enough. I don't have to get this punishment. Aš jau pakankamai suaugęs, kad man nereikia šitos bausmės prisijimti. So you have to be careful. Taigi reikia būti atsargiems. Okay, we have one last paskutinis klausimas tada. Prie to pačio. Aš jūsų paskaitas klausos jums sakiau, jūs ten minėjot, ten Prabhupada buvo sakęs, kažkas, jis paklausė su savo sūnaus, man tai kartuosi, ten buvo posakis, aš šauksiu nuo stogo, tai geriau šauksiu nuo stogo, negu kartuosi iš Šikorato. Jumping rough and chant Hare Krishna mantra. Ten buvo taip, kad sūnus paklausė, ar tu kartuotum iš Šikorato, ar šautum nuo stogo geriau. Jis sako, geriau šaukčiau nuo stogo, negu kartuosi. That in one of your classes you have mentioned that either Prabhupada or somebody told about the story that the son, he said, I would rather jump from the roof than chant the Hare Krishna. So no, that was my son. Tai buvo mano sūnus. Not like that. That's not the story. Ne tai buvo istorija iš tikrųjų. It's not like that. He said, oh, for Prabhupada, I will jump off the roof. Jis sako, dėl Prabhupados aš nušokčiau nuo stogo. And then I said, so will you chant 16 rounds for Prabhupada? Tai aš tada paklausiu, o tai ar sukartosi 16 ratų dėl Prabhupados? No. Ne. But one time he did. I'll tell you this story. It's his last story. Bet vieną kartą jis tai padarė, aš jums papasakosiu paskutinę istoriją. He was living in his car. He had no money. Jis neturėjo pinigų ir gyveno mašinoje. In like Los Angeles. Los Andžele. And he was working in the mall. He had the keys to the mall, keys to his car. Tai jis dirbo prekybos centre, jis turėjo raktą nuo prekybos centrų ir nuo savo automobilio. One night he lost the keys. Ir vieną vakarą jis pametė raktus. He had no place to stay and he lost the keys to the mall. Jis neturėjo kur nakvoti ir jis buvo pametęs raktus į prekybos centrą. And so he said, Krishna, if you find my keys, I'll chant 16 rounds. Ir tada jis pasakė, Krišna, jeigu surasi mano raktus, aš pakartosiu 16 ratų. Within 5 minutes,
the guard came. Are these your keys? Ir po 5 minučių atėjo apsauginis ir sako, ar čia ne jūsų raktai? He chanted 16 rounds, but it took him 1 month. Jisai sukartojo 16 ratų, bet tai užtruko 1 mėnesį. And so yeah, our Gurukulis, they don't forget Krishna. Taigi gurukuliai jie Krišnos nepamiršta. When they're in trouble, they remember. Na, jie kaip nutinka jiems bėda, tai jie kaip mat jį prisimena. But otherwise, okay, I'm good. Bet kitais atvejais, tai man ir taip gerai. Okay, I'll go as Prabhupada. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Yeah, he's your guru. Yeah. And refreshing all those stories from Doyal. Yeah, I read his stories. They're really good stories. Yeah, and my husband couldn't come to the festival today, but he had questions. So if you still have few minutes, it was in the translation of this 748. 748. It's very long, but maybe one sentence. That demigods fully absorb themselves in meditation upon the Supreme Personality of Godhead to become perfect yogis. But because of the presence of demons, their hearts are filled with the activities of the demons. So how to explain it? Well, if you read Šrimad-Bhagavatam, you will find out that the demons, they defeat the demigods. They're always fighting all the time. So they're worried about those demons all the time. That is their concern. That's why. Where is in the heart about? Sixth canto. Indra is cursed. Not so much there. It would be more like Nrsimhadev, because when Hiranyakashipu he took over heaven, and the demigods had to serve him, and so it could be there. But if you look in prayers of the demigods also, you will find they're always worried about this demon is coming. Because they have position. Well, they're worried.